Sveiki, esu paramedikų profesijos mokytoja Irena Malašauskenė. Šiandien aš pademonstruosiu suaugusio žmogaus pradinį gaivinimą. Tai yra labai aktualu ir tai turi žinoti kiekvienas Lietuvos Respublikos gyventojas. Ką reikėtų daryti, jeigu mes jau radome susmukusį žmogų arba matome, kad žmogus susmuko? Pirmiausia, norint eiti teikti pirmą pagalbą, turim įsivertinti, ar mums yra saugu. Numatyti galimus mums pavojus. Jeigu mums yra saugi aplinka, yra saugu teikti pirmąją pagalbą, mes turime prieiti prie žmogaus. Priėję prie žmogaus, turime jį pajudinti ir paklausti, kas atsitiko, kaip jaučiatės. Jeigu žmogus mums neatsako, mes kviečiam pagalbą. Pagalbos, pagalbos. Toliau atveriam kvėpavimo takus. Delno pagrindą dedame mes ant kaktos, kita ranka pakeliame smakrą, pasilenkiame 10 cm saugiu atstumu, kad ausis būtų 10 cm nuo žmogaus burnos ir 10 sekundžių vertiname, ar jisai kvėpuoja. Tai yra stebime, jaučiame, girdime. Galime skaičiuoti 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nekvėpuoja. Jeigu susirinko žmonių, aš paprašau, konkrečiai nurodau asmenį. Vienam sakau kvies greitąją, kitam paprašau, kad atneštų automatinį išorinį defibriliatorių. O pati, nedelsiant, pradedu pradinį gaivinimą. Aš priimu stabilią padėtį, apnuoginu žmogaus krūtinės lastą, delno pagrindą dedu ant krūtinkolio vidurio, vidurinėme krūtinkaulio trečdalį. Matot, mano rankos yra statmenai žmogaus krūtinės paviršiui, pečių juosta yra lygiagreti žmogaus krūtinkaulio. Ir pradedu krūtinės lastos paspaudimus. Prašau atkreipti dėmesį, kad per minutę mes turim padaryti 100-120 krūtinės lastos paspaudimų. Įspausti krūtinės lastą turime 5, nedaugiau kaip 6 cm. Būtinai atkreipkite dėmesį, kad kiek krūtinės lasta pasispaudė, tiek jinai turi grįžti į pradinę padėtį. Toliau, noriu akcentuoti tokį dalyką, kad jeigu jūs gaivinsite giminaitį, artimą žmogų, jūs galite atlikti pradinį gaivinimą 30 sudiem. Tai yra 30 krūtinės lastos paspaudimų, 2 įpūtimai. Tačiau, jeigu jūs gaivinsite nepažįstamą asmenį ir neturite apsaugos priemonių daryti įpūtimams, tai tęsite tik krūtinės lastos paspaudimus tol, kol atvažiuos greitojo pagalba. Tai dabar pademonstruosiu, kaip reikėtų gaivinti, atlikti pradinį gaivinimą, krūtinės lastos paspaudimus derinant su įpūtimais. Padarant 30 krūtinės lastos paspaudimų, aš ruošiuosi atlikti įpūtimus. Delno pagrindą dėsiu ant kaktos, dviem pirštais užspausiu nosį. Toliau pražiodinsiu žmogų, tampriai apžiosiu burną ir atliksiu 2 įpūtimus. 1, 2. 2 įpūtimai neturi užtrukti daugiau kaip 5 sekundės. Krūtinės lastos paspaudimai neturi užtrukti daugiau kaip 10 sekundžių. Atlikus 2 įpūtimus, toliau tęsiu krūtinės lastos paspaudimus. Kitas pagalbos teikėjas atneša defibriliatorių. Atkreipkite dėmesį, kad krūtinės lastos paspaudimai yra tęsiami. Padėkite defibriliatorių asmeniui virš galvos. Įjunkite defibriliatorių ir sekite garsinius defibriliatoriaus nurodymus. Žalią mygtuką.
vyksta analizė. Nesilieskim. Patartinas defibriliavimo smūgis. Atsitraukite nuo paciento. Saugu. Oranžinį mygtuką. Tęsit pradinį gaivinimą. Po krūtinės ląstos paspaudimus atlieka kitas asmuo. Pirmasis gelbėtojas gali pailsėti. Po kitų 2 minučių aš tęsiu vėl pradinį gaivinimą, jeigu to reikės. Kada nutraukiamas pradinis gaivinimas? Jisai yra nutraukiamas, kada atvažiuoja medikai, greitoji medicinos pagalba. Nutraukiamas, jeigu pacientas krūtinės ląstos paspaudimų metu atsigauna. Nutraukiamas, jeigu pagalbos teikėjui iškilo pavojus ir jeigu pagalbos teikėjas išsenka, netenka jėgų. Automatiniai išoriniai defibriliatoriai yra daugelyje viešų vietų, daugelyje įstaigų. Todėl, esant galimybei, reikalinga kuo greičiau panaudoti, todėl, kad automatinis išorinis defibriliatorius atpažįsta defibriliuojamą ritmą, būtent priklijuotas ant nukentėjusio asmens. Ir jeigu reikalinga defibriliacija, jinai turi būti kuo ankstyvesnė. Todėl nebijokime to automatinio išorinio defibriliatoriaus, ko dažnai žmonės Lietuvoje bijo. Įjunkite defibriliatorių ir sekite jo nurodymus. Ačiū už dėmesį, būkite sveiki.